Šiuolaikiniai Lietuvos gyventojai gyvena labai ramų gyvenimą. Mes džiaugiamės lietuvių rašytojų pasiekimais ir su malonumu skaitome jų parašytas knygas. Dabar knygų pasirinkimas yra labai platus. Mes renkamės tai, kas mums yra įdomu. Mes turime pilną laisvę rinktis knygos žanrą, mums patinkantį rašytoją. Mūsų niekas nevaržo ir nedraudžia skaityti tai, kas mums patinka. Bet ar kada susimąstėte, kad seniau žmonės neturėjo tokios galimybės ir laisvės rinktis tai, kas jiems patinka? Martynas Jankus ir knygnešystė. Čia spaustuvė Martyno Jankus Vytėnuose pradėjo savo veiklą 1883 metais ir veikė spaustuvė 17 metų. Tai panašiai tuo laiku, 1883-1884 metai, apie Martyno Jankus spaustuvę, aišku, pasklido žinia plačiai. Ir pas jį pradėjo taip pat lankytis knygnešiai. Knygnešiai, teidami čia į Pitėnus, turėjo pakankamai patogų tašką. Šitoje spaustuvėje Martynas Jankus ir savo leidinius leido, kokius užsakymus gaudavo, ir taip pat iš kolegų knygų spaustuvininkų ir ne tik knygų, bet ir įvairių kitų leidinių spaustuvininkų, Tilžės spaustuvininkų, Ragainės spaustuvininkų, parsiveždavo į Bitėnus leidinių ir juos laikydavo klėties archyve, tame lietuviškų draudžiamų spaudinių archyve. Kai ateidavo knygnešiai su tam tikrais sąrašais, kokių spaudinių reikia parnešti į Didžiąją Lietuvą, tuomet Martynas Jankus iš to archyvo, iš to rūsio sudėdavo tų spaudinių didelius nešulius. Rašoma, kad spaudinys, tai yra nešulys svėrė iki 32 ir daugiau kilogramų. Tai reikia suprasti, kad turėjo būti tvirti nešikai, kurie galėtų bekelėmis panešti tokio dydžio nešulius. Aišku, knygnešiai dažnai būdavo, kad užsakydavo nešikus, kurie, aišku, iki tam tikros vietos, sutartos vietos, atnešdavo tuos nešulius ir po to, aišku, savaime tie nešuliai keliaudavo plačiau, sklisdavo. Spaudos draudimo laikotarpis yra
laikotarpis nuo 1864 metų iki 1904 metų. Kai po 1863-1864 metų sukilimo, kuris buvo labai žiauriai numalšintas, tiesiog buvo uždrausta spauda lotyniškais rašmenimis. Įdomi detalė, kad šito tokio įstatymo, kurį pasirašytų Rusijos caras, nebuvo. Šitą sprendimą priėmė į Lietuvą atsiųstas ir paskirtas generalgubernatorius Michailas Murajovas, kuris žmonėse dar yra žinomas kaip korikas, nes labai brutaliais metodais numalšino sukilimą ir vat, būtent pasižymėjo tokiais mirties nuosprendžiais. Buvo išleistas aplinkraštis, tai yra toksai specialus dokumentas, skirtas naudoti valdininkams ir ypatingai muitinėms. Kad tiesiog, kad valdininkai prižiūrėtų, kad spauda nebūtų platinama ir nebūtų naudojama čia pačioje Lietuvoje, na, o muitinės ten visiems šitiems žandarams, kad jinai nebūtų įleidžiama iš užsienio valstybių ir, aišku, labiausiai tai iš Vokietijos. Na, o žinote, Lietuva turėjo sieną su Vokietija ir čia gyveno daug, na, mažojoje Lietuvoje gyveno daug lietuvių, todėl buvo spaustuvės, kurios spausdino leidinius čia vietiniams lietuviams gotišku šriftu. Spaustuvininkai buvo neblogi biznieriai ir jie suprato, kad Lietuvoje yra poreikis spaudos, lietuviškos spaudos, todėl investavo pinigų ir įsigijo lotynišką įrangą. Tai yra lotyniškos raidės. Tai buvo tam tikras tikrai rizikingas dalykas. Ir štai Tilžėje, Ragainėje kelios spaustuvės pradėjo leisti įvairią spaudą, kuri buvo gabenama į Lietuvą. Nepaminėjau dar ir labai svarbaus žmogaus, tai yra Martyno Jankaus, kuris ne tik spausdino, bet ir labai prisidėjo prie lietuviškos spaudos patekimo į Didžiąją Lietuvą. Dabar trumpai apie pačią spaudą. Tai buvo, dažniausiai spausdinamos buvo maldaknygės, na, kurias kiekvienas lietuvis mielai įsigydavo, ypatingai močiutės anūkams per pirmasis komunijas, panašiai, tai buvo lektūra, kuri buvo labai labai paklausi ir labai populiari. Taip pat pirmieji lietuviški laikraščiai, kaip Aušra, kaip Varpas, buvo svarbi prekė. Labai populiarūs Lietuvoje buvo kalendoriai. Kalendoriai, kurie atstodavo ne tik tais, sakykim, susigaudyti dienose, metuose, bet ir atstojo kaip namų ūkio knygas, kuriuose buvo surašomi svarbiausi įvykiai, svarbiausi išlaidos, pajamos, na ir tokie visokie dalykai. Elementoriai, tai yra knygelės, iš kurių mokėsi mokiniai slaptosiose mokyklose. Čia dar turbūt būtų atskira tema kalbėti apie slaptasias mokyklas, kurias rusai visaip persekiojo. Na ir žinoma, pasiekdavo, gali net ne tokiu dideliu tiražu, bet pasiekdavo ir grožinės literatūros kūriniai. Taigi šita knygnešiai suvaidino nepaprastai svarbų vaidmenį, išlaikant Lietuvoje lietuviškumą, išlaikant Lietuvoje raštą ir dar daugiau galima pasakyti, formuojant lietuvių tautinę savimonę, nes būtent tos spaudos draudimo metais prasidėjo Lietuvos tautinis atgimimas, kuris suformavo tokią nuostatą, kad Lietuvos valstybę reikia kurti tautiniais pagrindais, kad valstybė turėtų būti etnografinėse žemėse ir kuriama kalbiniu pagrindu. Dar kartą pabrėžiu, tai per spaudos draudimo laikotarpį, kai atrodo, atvirkščiai turėtų tauta kažkaip tais mažėti jos lietuviškumas, mažėti raštingumas, tai būtent spaudos draudimo metais visa tai padidėjo. Na, lietuviai, žinot, tokia tauta, kuri priešinasi viskam, kas jai yra
primesta. Galų gale caro valdžia supratusi, kad savo tikslų nepasieks. Lietuvių raštingumas, tarp kitko, buvo žymiai didesnis negu likusios Rusijos raštingumas, kuriuose spauda ir mokyklos buvo skatinamos. Va, lietuvių raštingumas buvo didesnis. Tai tiesiog 1904 metais, gegužės mėnesį, atšaukė šitą spaudos draudimą, na ir po to tiesiog viskas klostėsi kažkaip natūraliau. Martynas Jankus nuo 1883 metų Bitėnuose laikė tuomet didžiojoje Lietuvoje uždraustos lietuviškos spaudos sandėlį, iš kur knygnešiai lietuviškus leidinius iš mažosios Lietuvos gabeno per Vokietijos, Rusijos sieną į Paprusę, Žemaitiją ir toliau. 1892 metais po policijos kratos Martyno Jankaus namuose buvo konfiskuota apie 700 lietuviškų leidinių ir visiškai sužlugdyta jo spaustuvė Tilžėje. Esame Martyno Jankaus spaudinių Rusija, kuris buvo įrengtas po klėtimi. Šitoje patalpoje buvo laikomas Martyno Jankaus archyvas, na, Aušros archyvas. Daugybė susirašinėjimo dokumentų, spaudinių, iš čia Martynas Jankus knygnešiams taip pat ruošdavo nešulius išnešimui į didžiąją Lietuvą. Garsusis knygnešys Jurgis Bielinis taip pat atkeliaudavo pas Jankų ir per ilgus metus susidėliojo jų tokia pakankamai šilta draugystė. Ateidamas Bielinis, aišku, kartais vasaromis vilkėdavo šviesius lininius drabužius, tai Martyno Jankaus vaikai, netgi tą dėdę Jurgį, buvo praminę dėdę Baltakelniu. Jis čia keliaudavo, žinodavo, kad Martyno Jankaus vaikai visada kažkur netoliese sukiosis, tai apdalindavo juos, na, tokiu lauknešėliu, tai yra paprasto kieto varškinio džiavinto sūrio gabaliukais, tai vaikam būdavo didelis džiaugsmas. Bet sykį Elzė Jankutė savo prisiminimuose yra užfiksavusi, kad Jurgis Bielinis labai stipriai barė juos. Tik tai nai pato, jau kai buvo suaugusi moteris, suprato, dėl ko jie gavo barti nuo dėdės Jurgio. Dėl to, kad jie didesnėje spaustuvės patalpoje pasitiesė ant grindų, prispausdintus lapus, juos lankstė, plėšė, na, savotiškai žaidė. Ir kai atėjo Jurgis Bielinis į spaustuvę ir pamatė, ką jie čia daro, labai supyko ir pradėjo barti vaikus, sakydamas, kaip jūs vaikai drįstate tokius šventą dalyką draskyti, juk mes ir didelius sunkumus praeinam ir sveikatą ir gyvybę aukojam, kad šitie spaudiniai pasiektų žmonės, o jūs štai tokius negerus darbus darote. Na, tom ir pasibaigė tas konfliktas, aišku, tik Elzė Jankutė rašo, kad po daugybės metų aš supratau, kaip sunkiai dirbo knygnešiai.